9:50 mirė Josifas Visarionovičius Stalinas. Skaudi žinia didžiu liūdesiu apgaubė visą šalį. Mirė Tarybų socialistinių respublikų sąjungos ministrų tarybos pirmininkas ir Tarybų sąjungos komunistų partijos centro komiteto sekretorius draugas Stalinas. Gedi Vilnius, kurį lietuvių tautai sugrąžino Stalino tėviška ranka. Gedulė Šiauliai, kurie iš griuvėsių pakilo stalininių penkmečių metais. Baltijos jūros uoste Klaipėdoje nuleistos laivų vėliavos. Šį miestą iš amžinos vergovės išvadavo Stalino vedami pulkai. Visa lietuvių tauta liūdi didžiojo vado, mokytojo draugo. Gedulo mitingas Vilniaus elektros skaitiklių gamykloje. Atnešė Lietuvos darbo žmonėms laisvę ir didžiulę ateitį. Taip kalbėjo šaltkalvis Teodoras Pečiulevičius. Šią skausmo valandą visi pasižada dar glaudžiau sutelkti savo gretas apie komunistų partijos centro komitetą ir tarybinę vyriausybę. Elfos elektros reikmenų gamykla išaugo pokarinėme stalininėme penkmetyje. Stalinas sukūrė respublikoje naujas pramonės šakas. Jo rūpesčių išaugo nauji žmonės, komunizmo statytojai. Nebėra Stalino, bet jis gyvens liaudies darbuose. Stalinas paliko kovose užgrūdintą partiją, kuri ištikimai tarnaus liaudžiai. Ves ją naujų pergalių keliais. Šiandien tarytum ne nuo sniego, o nuo didelio skausmo pabalo kolūkiniai Lietuvos laukai. Jurbarko rajono Bitėnų mašinų traktorių stotis. Arba palengvinančias mašinas, traktorius, kombainus siuntė į Lietuvos kaimą Stalinas. Širpi žinia apie mylimiausiojo kolūkiečių bičiulio mirtį apskriejo visus Lietuvos kolūkius, įžengė į kiekvieną šeimą. Gedulo mitingas Šiaulių rajono liaudies kovotojo kolūkyje. Mirė Stalinas, mūsų tėvas, kolūkinio gyvenimo kūrėjas.
amžinai kolūkiečiai bus dėkingi draugui Stalinui už išvadavimą iš dvarininkų ir buožių jungo, už laimingą pasiturimą gyvenimą. Iš Vilniaus aeroporto į Maskvą išvyksta lietuvių tautos delegacija. Ji Lietuvos liaudės vardu nusilenks prie brangiojo Stalino karsto.